Aš noriu padėkoti visam liberalų sąjūdžiui, Eugenijui Gentvilui, kurio dėka tai tapo įmanoma ir kuris mane prikalbino šitam žygiui. Aš noriu padėkoti Eligijui, kuris mane palaikė nuo pirmos akimirkos ir mane suprato, Gintarui Steponavičiui, štabui nuostabėjom. Ačiū jums visiems, todėl kad visą tai, kas vyko, man atrodo, buvo tiesiog įrodymas, kad komanda gali tikėti tuo žmogum, kuriam yra mėginama padėti, o tas žmogus patikė komandą. Ir tai, kad jūs mane, tokį sakyčiau, tipingą akademinį solistą, pavertėt komandos žmogumi, aš jums labai dabar dėkoju. Ir noriu pasakyti, kad esu laimingas, kad liberalų sąjūdis turės savo žmogų, savo atstovą Europos parlamente, save traktuoju kaip jūsų žmogų, galite to nebejoti ir padarysiu viską įmanoma, kad mūsų partija būtų čempionė, kad ji būtų stipri, kad ji būtų vieninga ir kad ji klestėtų. Ačiū labai.